Upinė plekšnė - plekšninių šeimos žuvis, kūnas ovališkas, apaugęs cikloidiniais žvynais iki 40 cm ilgio. Viršutinėje kūno pusėje yra apvalių šviesiai rudų ar oranžinių dėmelių. Abi akys yra dešinėje pusėje, apatinė kūno pusė šviesiai gelsva, šoninė linija beveik tiesi. Paplitusi Europos jūrų pakraščiuose, aptinkama upių žemupiuose, jaunų individų pasitaiko visame Kuršių marių plote. Lietuvoje paplitęs porūšis platilgys flesus trachurus. Baltijos jūroje sudaro 80% visų čia sugaunamų plekšnių. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.